Sveiki, esu Deimantė. Papasakosiu apie paskutinę savo perskaitytą knygą, kuri man iš tiesų patiko. Bet pirmiausia apie istoriją, kaip aš nusprendžiau ją perskaityti. Ėjau į biblioteką pasiimti visai kitos knygos, bet netikėtai užmačiau Mašos Rolnikaitės knygą pavadinimu Turiu papasakoti. Mane iškart sudomino jos pavadinimas. Apie ką ši moteris turi papasakoti? Aš nedelsiau ir perskaičiau knygos anotaciją ir iš jos sužinojau, jog tai yra kūrinys apie holokaustą išgyvenusią paauglę. Mane visa domino istorijos žmonių, kurie yra susiję su holokaustu, išgyveno holokaustą ar padėjo apsisaugoti žydams. Įdomus faktas apie šią knygą yra tas, jog Maša, knygos autorė, ji ne tik parašė šį dienoraštį, bet ir jį atsiminė, kadangi akivaizdu, jog koncentracijos stovyklose jai nebuvo galimybės rašyti jį. Knygos autorė Maša Rolnikaitė gimė 1927 metais. Būdama 14, ji pateko į Vilniaus getą. Prieš tai jai jau teko patirti įvairių išbandymų dėl antisemitizmo. Likviduojant Vilniaus getą, ji neteko savo mamos, broliuko bei sesutės. Būtent jiems ji paskyrė šią knygą. Vėliau ji pateko į koncentracijos stovyklą Latvijoje, o po to Lenkijoje. Čia, jei galima sakyti, iš dalies pasisekė, nes ji nebuvo stovykloje, o dirbo pas ūkininką. Tačiau vėliau jai teko sugrįžti į neapsakomų kančių stovyklą. Mašai pasisekė išgyventi holokaustą, nors ji bet kurią akimirką galėjo būti nušauta ar uždusinta dujų kameroje, ar kitaip makabriškai nužudyta. Ji buvo išgelbėta raudonarmiečių. Maša nugyveno ilgą gyvenimą. Mane žavi tai, jog Maša visą savo gyvenimą stengiasi priminti holokausto istoriją ir ji visada jautė pareigą papasakoti apie holokaustą. Jos knyga Turiu papasakoti būtent vykdo šią misiją.